Visi gerai žinome, jog patekę į organizmą virusai sukelia ligas. Pavyzdžiui, garsusis živ įsiskverbia į imuninės kraujo ląsteles, jose dauginasi, jas naikina, taip ilgainiui silpnina organizmo atsparumą kitiems ligų sukėlėjams. Tuo tarpu pasiutligės virusai puola žinduolių nervinės ląsteles ir pažeidžia centrinę nervų sistemą. Dar kiti virusai sukelia vėjaraupius, hepatitą, tymus, gripą ar net lemia vėžinius susirgimus. Ir virusų įvairovė yra tokia didelė, kad niekas nėra apsaugotas nuo jų grėsmės. Jie pavojingi ne tik žinduoliams, bet ir ropliams, paukščiams, jūros gyvūnams, augalams ir net bakterijams. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, jog virusai daro vien tik žalą. Tačiau ar tikrai jų poveikis yra vien tik neigiamas? Tiesą pasakius, daugybę metų mokslininkai būtent taip ir galvojo. Esą virusai tai yra vien tik pavojus, mirtį ir nuostolius nešančios struktūros. Juk net ir lotyniškai žodis virus reiškia ne ką kita kaip nuodus. Tačiau palaipsniui gausėjant tyrimų duomenų, mokslininkų požiūris į virusus keičiasi. Žinoma, virusai ir toliau sukelia ligas, nuo jų ir toliau mirštama, tačiau į virusus dabar žiūrima jau visai kitomis akimis. Daugiau nei prieš pusšimtį metų buvo iškelta hipotezė, jog virusai vaidina svarbų vaidmenį žmonių ir gyvūnų evoliucijoje. Buvo manoma, kad kiekviena epidemija veikia kaip stiprus atrankos veiksnys, nes prasidėjus epidemijai, žmonių ar gyvūnų populiacija yra priversta ieškoti naujų apsisaugojimo būdų. Kalbant paprastai, populiacija užklupus epidemijai, viena jos dalis vienai par kitai prisitaiko, tačiau kita dalis žuva. Ilgainiui išlieka tik geriausiai prisitaikiusieji. Deja, ilgus dešimtmečius tiksli virusų įtaka evoliucijos raidai nebuvo žinoma, nes moksliniai įrankiai leidę tai patikrinti dar nebuvo pakankamai ištobulinti. Tačiau praeitais metais Stanfordo universiteto mokslininkai stipriai pasistumėjo į priekį. Pritaikę sudėtingus duomenų analizės metodus, jie nustatė, jog net trečdalis organizmo sudarančių baltymų adaptacijų nuo to laiko, kai žmonės atsiskyrė nuo šimpancijų, buvo paskatintos būtent virusų. Anksčiau buvo manoma, kad tik specifiniai imuninės sistemos baltymai gali adaptuotis susidūrę su virusais, o dabar paaiškėjo, kad adaptuotis gali bet koks organizmo baltymas. Taigi, gal skamba truputį neįtikėtinai, bet nuolatinis mūšis su virusais pakeitė mus praktiškai kiekvienu aspektu. Po šio tyrimo tapo aišku, jog virusai ne šiaip vaidina svarbu vaidmenį evoliucijoje. Jie yra bene svarbiausia evoliucija varanti jėga. Mokslininkai dabar pripažįsta nežinantis, nei kaip atrodytumėme, nei kaip elgtumėmės, jei evoliucijos jėgoje virusai nebūtų egzistavę. Ir tai ne vienintelis įdomus faktas. Praeito amžiaus 7-ame dešimtmetyje buvo įsiaiškinta, kad kai kurie virusai geba savo genetinę medžiagą integruoti į mūsų genomą. Tokia svetima DNR vadinama endogeniniais retrovirusais. Vėlesnių tyrimų metu paaiškėjo, jog endogeninių retrovirusų DNR mūsų genome sudaro netgi keletą procentų. Tačiau dar labiau intriguojantis faktas yra tas, jog kai kurios žmonių baltymus, pavyzdžiui baltymą padedantį gemului implantuotis gimdos sienelėje, koduoja visai ne žmogaus, bet virusinės kilmės genai. Negana to, endogeniniai retrovirusai atlieka ir genų raiškos reguliatorių vaidmenį. Jie gali slopinti arba skatinti konkrečių genų aktyvumą. Skamba šiurpokai, bet endogeniniai retrovirusai iš dalies lemia nuo savų žmogaus genų veiklą. Ir kasmet sužinome vis daugiau naujų faktų. Pavyzdžiui, prieš keletą metų Švedijoje esančio Lundo universiteto mokslininkai įsiaiškino, jog mūsų genome esantys retrovirusai stipriai prisideda net prie pagrindinių smegenų funkcijų reguliavimo mechanizmų ir iš dalies veikia net mūsų elgseną. Taigi, iš tiesų klaidinga manyti, jog virusai nedaro nieko kito, tik sukelia ligas. Jų įtaka gyvosios gamtos raidai kur kas platesnė. Pastaraisiais dešimtmečiais mokslininkai ieško būdų, kaip iš virusų išgauti naudos. Pavyzdžiui, Berklio universiteto mokslininkų komanda sėkmingai gydė retomis paveldimomis akių ligomis sergančius asmenis, jiems į akis suleisdami virusų su įterptais genais. Eksperimento metu į akies stiklakūnį įleistas virusas sėkmingai transportavo reikiamus genus į visas tinklainės dalis ir atstatė regėjimą beveik į normalią būklę. Kiti to paties universiteto mokslininkai rado būdą, kaip naudojant virusus išgauti spalvas bei akių dažų ir pigmentų. Pasirodo, jog ant stiklinio pagrindo įsidėstę virusai sudaro tam tikras nanostruktūras, kurių forma lemia atspindimo šviesos bangų ilgį, taigi ir pačią spalvą. Jei pavyktų šią technologiją perkelti ant kitų paviršių, gautumėme niekada neišblunkančias spalvas. Tuo tarpu Massachusetts technologijų instituto mokslininkai panaudojo virusus kaip saulės baterijų efektyvumą didinančią priemonę.
Jie atrado, kad virusas bakteriofagas neleidžia deformuotis įrenginį sudarančioms nanokonstrukcijoms. Tokiu būdu eksperimentinių saulės baterijų efektyvumas padidėjo beveik trečdaliu. Galų gale Nobelio premiją pretenduojantis gauti lietuvių profesorius Virginijus Šikšnys kartu su komanda garsųjį CRISPR-Cas9 baltymą atrado tyrinėdami ne ką kitą, kaip bakterijų apsisaugojimo nuo virusų mechanizmus. Taigi, nors virusai pasaulio istorijoje sukėlė ir tebekelia daug skausmo ir kančių, mokslininkai stengiasi juos išnaudoti ir kilniems tikslams. Ir panašu, kad jiems tai puikiai sekasi.